Man atrodo, grožis tai yra mano mama. Aš manau, kad žmogus kaip jaučiasi, taip ir atrodo. Žmogus sutinki pagal išorę, o palydė jau pakalbėjai su juo. Kai kūnas yra tvirtas, tau malonus, tai tu jautiesi tvirčiau šitoj žemėj. Je pense effectivement que prendre soin de soi, se sentir bien, ça aide à être plus beau. Užsiimant bet kokią veiklą, turi palepinti savo kūną, nes anksčiau ar vėliau, neskiriant dėmesio savo, kūnas pasako tau stop. Jeigu yra noro, tai aš manau, kad laiko visame kame atsiranda. Aš einu į šokius. Man sakė masažistai, kad šokiuose dažniausiai įtempti raumenis. Tai reikia atpalaiduoti. Tiek tėvai, tiek mokytojai turi be abejo prisižiūrėti save, nes mes jau nuo mažų dienų mes imam pavyzdį. Difficile d'apprendre à s'aimer, c'est très difficile. Qu'est-ce qu'il faut faire pour? Il faut prendre soin de soi, je crois. Man tai gražus žmogus, aplamai charizmatiškas žmogus visų pirma, turintis humoro jausmą, save priimantis toks, koks jis yra ir nebijantis kartais ir savo tų kompleksų parodyti. Manau, reiktų ne tiek susikoncentruoti į visus tos trūkumus tom merginom, bet labiau pamatyti, kur jos yra geros. Jos gražia savo jaunystę ir nereikia joms tiek to makiažo pridėti. Reikia kvepuoti grynu oru ir šiltai apsirengti, jeigu šalta. Kuo tu daugiau skiri laiko savo, prisižiūri save, tai padeda siekti tikslų. Vyrai pas mus yra labai konservatoriai. Jie tokie, nedaug dieve manikiūras, nedaug dieve pedikiūras, čia yra kažkoks kosmosas. Vyrams taip pat reikia rūpintis, bet moteriams galbūt daugiau reikia rūpintis. Moteris tokia kaip gyvenimo gėlė, jinai turi žydėti. Manau, kūno priežiūra tai yra siekis geros savijautos. O kas tai tau suteikia, tai manau, ganėtinai yra skirtingi dalykai. Teko paauglystį susiturti su veido odos problemom ir atėjau vienu jaunatvės namus ir jie man labai padėjo ir aš esu laimingas. Patarimas, kad nedarykite namie, ką darė močiutės. Aš pati sugalvojau atinės, aš esu iš tikro iš tų moterų, kurios save patiki profesionalams. Mane labiausiai sužavėjo profesionalai. Jauki atmosfera, profesionalus darbas ir būtent teisingi patarimai, kuriais vadovaujantis aš tikrai pajutau, kad situacija gerėja. Veido ir kūno estetikos klinika, jaunatvės namai. Puoselėkime grožį kartu.